Sveiki sugrįžę, gerbėmėjai mūsų žiūrovai. Galiu pasakyti, kad komisijos darbas buvo be galo įtemptas ir po 2 valandų jų diskusijų, nepasakyčiau, kad pykčių, bet tiesiog labai profesionalių diskusijų, mes galiausia turime nugalėtojus. Ir aš tiesiog jaučiu visą įtampą tvyrančią ore. Šiame festivalyje dalyvavo atstovai net iš 6 kontinentų, todėl galima pasakyti, kad įtampa tvyro bene pasauliniu mastu. Na ir šiandien aš kviečiu ant scenos mūsų žiūri narius, kurie yra čia. Please welcome. Ir taip pat kviečiu žiūri narius, kurių čia nėra, parodyti mūsų ekrane, kad pamatytume jų linksmus veidus, turint puikius rezultatus. Hello everybody. I just have introduced the situation. We welcome you here again back in our improvised stage. And also I already told the audience that we have the winners. And the tension we can feel in the air, but not only here in Lithuania, also it's internationally wide because 6 continents have performed their performances. So this is an international festival of circus. So welcome again, dearest our jury. How are you tonight? I guess we cannot hear you, but you are great. You are great, all smiling and happy with the results, right? Thank you very much for being with us tonight. Ačiū komisijos nariams už tai, kad jie šiandien buvo kartu su mumis. Na, o aš nebekankinsiu jūsų ir skelbiu nugalėtojus. Mes turime 6. Tai yra 5 specialiuosius prizus. Please go to your statues, prizes. Taigi, pirmasis specialusis prizas yra įteikiamas Mongolijos atstovui iš Ulan Batoro Mungsul Kuslen ir Bulgan Erdene Ankšaran. I am sorry for the names. That's a different one, but not less worth. Congratulations. Antras specialus prizas yra įteikiamas atstovui iš Brazilijos San Paulo Fabijos Stepanovič. Second special prize goes to Brazilian San Paulas Fabijos Stepanovič. Okay, the third special prize goes to Ukraine, Kiev, Anna Levina. Trečiasis specialusis prizas įteikiamas Ukrainos iš Kievo atstovei Anai Levinai. And here we go to the first special prize, which is going to... Ketvirtasis specialusis prizas keliauja taip pat į Ukrainą, Kijevą, Šulakov, Andrei. Okay, and the fifth special prize goes to... Penktasis specialusis prizas keliauja Lietuvos atstovei iš Šakių, Aurėjai Šedbaraitei.
So now time for the main prizes. And the third place with 100 euro worth prize goes to. Na, o dabar laikas pagrindiniams prizams ir trečioji vieta bei 100 eurų prizas atitenka Rusijos atstoviai iš Krasnodaro krašto Diana Butan. Russia, Krasnodar, Diana Butan. Congratulations to Diana. And now the second place together with 200 euro prize goes to antroji vieta kartu su 200 eurų vertės prizu keliauja. Oh, sorry. I already made a mistake. We have two third places. Yes, and the second prize for the third place goes to Argentina, Buenos Aires, Clark Jaskas. Atleiskit, gerbiamieji žiūrovai, mes turime du trečiosios vietos nugalėtojus. Ir tai yra Argentinos iš Buenos Airių atstovas Clarkas Jaskasis. Taigi sveikiname du trečiosios vietos nugalėtojus. O dabar keliaujame prie antrosios vietos. Ir antrosios vietos prizas 200 eurų vertės kuponas keliauja į Ukrainą. Lvovą Eldarui Juldaševič. The second place is given together with 200 euros to Ukraine, Lvov Eldar Juldashev. Okay, now we have the winner of the first place. And 300 euros will go to pirmoji vieta ir 300 vertės prizas keliauja į Ameriką, United States of America, Las Vegas, Lera ir Nikita Tomanovai. And now, please, your attention. The main prize, grand prize, and the winner, the name of absolute winner of this festival competition goes to. Na, o dabar norėčiau šiek tiek jūsų dėmesio, kadangi skelbsiu grand prize laimėtoją, absoliutų nugalėtoją šio festivalio konkurso. Tai yra Etiopijos atstovai broliai Gamo Addis Abeba. This is Ethiopia, the Grand Prix winner, brothers Gamo. We did a very huge job, and I understand that the jury had a very serious task because everybody was so strong, was so skilled, were so, I don't know, innovative, I would say also, yes. And I had a sneaky peeky while the jury was discussing, so I would say that everybody agrees that all the 24 participants are the winners anyway. Aš pasakyčiau taip, kad nepaisant to, kad visi dalyviai buvo pakankamai, net nepakankamai, o labai stiprus, išties naujoviški,
pasižymintis ypatingais gebėjimais. Ir komisija turėjo labai sudėtingą darbą, mes visi sutinkame su tuo, kad laimėtojai yra visi 24 pasirodžiusieji šiandien jaunieji cirko artistai. Taip kad aš noriu padėkoti visiems ir dalyviams, ir komisijai, ir žiūrovams už tai, kad mes kartu sukūrėme šitą šventę ir pradžiuginome savo širdis šypsenomis, džiaugsmu, linksmybėmis, potyriais, kurių nepamiršime labai ilgai. I would like to thank everybody, jury especially, participants, our audience, for making this happen together. I hope that the experience, emotions that you've got from today, together with smiles and love in your hearts, will remind you about this event today for a very, very long time. And we will meet together next year. Iki susitikimo kitais metais. Iki.